žinoma, jis taip pat svarbus komandai rūbinėje ant suolo. Oi, čia koks dėjimas iš viršaus ir krauna kamuolį Aaronas Bestas. Turbūt gražiausias epizodas šiose rungtynėse Vadas Šipukaitis, jeigu neklystu, dabar pasidalijo kamuolį. Nuo Utenos Juventus, bet ten dar 10 krepšinio minučių liko. Čia geras Broduso perdavimas Artūrui Gudaičiui ir labai geras Mindaugo Kupšo gynybinis epizodas. Be pražangos, švariai, jau atrodo sudegusioje situacijoje, Kupšas išgelbėjo savo komandą. Gudaitis fiziškai kiek stipresnis. Aaronas Vestas tikrai toks minkštas, kalbant apie gynybą. Tikrai prastai ginasi, o čia koks dėjimas iš viršaus, Martynas Echodas. Oho, koks dėjimas ir juokiasi Šiaulių atsarginiai žaidėjai. Donas irgi netaikliai. 2 minutės 15 sekundžių lieka žaisti. Aistis Pilauskas netrukus pasirodys aikštelėje. Čia Artūras Gudaitis, vienas gražiausių rungtynių epizodų. Ir Rokas Giedraitis, ne taip dažnai jis kabino kamuolius virš lanko, dažniau pats pabaigė atakas dėjimais iš viršaus. Gynybinės lentelės pozicija. Na ir turbūt svarbu tai, kad antrąją pergalę iškovotų prieš Klaipėdos Neptūną. Oi, koks Termajus Grantas, koks monstriškas dėjimas iš viršaus. Žinome tikrai šio amerikiečio galimybės, galingus šuolius. Visada gera idėja sekti Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.